avinas. Terminai yra terminai, nuo jų nepabėgsite. Tačiau jei matote, jo galite nespėti, vertėtų kreiptis pagalbos į kolegas. Negalvokite apie tai, kaip atrodysite kitų akyse. Žmonės supras, kad esate priversti gelbėtis iš nepalankios situacijos ir padės. Jautis. Tie jausmai, kuriuos taip stengiatės paslėpti, atsisako tūnoti šešėlyje. Šiandien jie pradės reikštis, norite jūs to ar ne, tad padarykite savo paslaugą ir atsiverkite. Juk esate apsisprendęs, ką jaučiate, tad leiskite apie tai žinoti ir aplinkiniams. Dviniai. Tie žmonės, kurie jums aiškina, jog jūs esate savanaudis, greičiausiai patys elgiasi savanaudiškai, juk žinote, kad padarėte pakankamai daug jūsų patie, kurie nuolat bando paaiškinti, kaip jums gyventi ir elgtis. Stenkitės nuo jų atsiriboti. Vėžys. Tik nepiktnaudžiaukite jums rodomų pasitikėjimų ir pagarba, nenorėkite daugiau, negu siūloma. Netinkamas laikas reikšti nepasitenkinimą mylimu žmogumi. Tinka skolintis pinigų, imti kreditą, tvarkyti mokesčių reikalus. Liūtas. Tikriausiai atsipalaiduosite, norėsite pasiduoti vienadieniams malonumams. Galbūt išvaistysite krūvą pinigų gražiems ir prabangiems daiktams, gardumynams. Nieko keisto, jei teks išklausyti šeimos nario bambėjimo. Mergelė. Tinkamas metas imti svarbesnio vaidmens didelėje žmonių grupėje. Jūs turite duomenis, kurie reikalingi geram vadovui bei darbui komandoje. Tad išnaudokite šansą ir rinkitės to, ką mėgstate. Svarstyklės. Turėsite ne vieną galimybę gerai praleisti laiką, tačiau nepamirškite, kad tam svarbi ne tik atitinkama aplinka, bet ir maloni draugija. Neskubėkite teigiamai atsakyti į pasiūlymus, kuriuos gausite ne iš itin mėgiamų asmenų. Nenuvertinkite šeimos narių ir gerų draugų paramos, kurie nuoširdžiai sutiks jums padėti ir pasidalins įdomiomis idėjomis. Skorpionas. Turėsite progą rasti bendrą kalbą su tais, su kuriais pastaruoju metu nesusišnekėjote ar vaidijotės. Stenkitės nesipuikuoti, būkite kuklesni, nepulkite žadėti dalykų, kurių negalėsite įvykdyti. Šaulys. Turėsite suktis itin greitai ir apgalvotai, jeigu norite suspėti viską padaryti tinkamai, kitaip teks išgirsti nemalonių pastabų. Būtinai atkreipkite dėmesį į informaciją, kurią gaunate iš žiniasklaidos. Tam tikra jos dalis bus naudinga jums ateityje. Ožiaragis. Turite progą permastyti savo veiklą. Galbūt pasiseks nusistatyti svarbiausius prioritetus. Nuotaika ir mintys bus labiau filosofiškomis. Tad tikėtina, jog užmiršite realų gyvenimą ir problemas. Vandenis. Turite vengti apkalbų ir sutelkti dėmesį į tai, ką turite daryti. Pasinaudokite teikiamomis galimybėmis, tačiau nelipkite per galvas. Netikėtai galite sulaukti pasipriešinimo namuose. Žuvys. Vadovas ar kolegos šiandien jūs gali užspeisti į kampą, tačiau panikuoti nederėtų. Mat panikuodami dažnai priimate kvailus ar klaidingus sprendimus, kurių pasekmės neprognozuojamos. Tad susikaupkite ir pasakykite, ko nespėjate. Gal gausite papildomo laiko? Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.